Sveiki visi įsijungusiai šitą laidą. Aš Liudas Dapkus, pasalgi esu vėl su savo mintimis ir pašnekovais. Na, ši tema iš tiesų seniai sukosi mano galvoje, o turbūt sukasi ir jūsų, tik tai dar kol kas nežinote. Vakar, kuris yra labai relatyvus, aišku, toksai laikas, buvau susitikęs su didelė grupe gynybos ekspertų ir televizijos visokių žmonių, kurie atvažiavo į Lietuvą prieš NATO tą didį susitikimą. Ir jie išlipę iš lėktuvo ir atsigėrė kavos senamiestyje, na, buvo maloniai nustebinti oro. Jie sakė, taip gerai turbūt nebuvo net Romoje ar Atėnuose, o jie buvo atskridę tiesa iš Britanijos. Na ir aš jiems, aišku, papasakau truputį apie tai, kaip yra gera Lietuvoje vasaromis ir apskritai, kad mažai tokių vietų pasaulyje, kur taip gerai būna apskritai, jeigu taip palyginsime gyvenimą, bet aš visgi norėčiau ne apie Lietuvą ir ne apie NATO šiandien kalbėtis, o apie apskritai apie keliavimo prasme, kelionės, bėgimą nuo savęs galbūt, atradimą savęs, o kad man būtų lengviau, aš pasikviečiau šiandien į laidą savo seną pažįstamą ir bendražygę Gabrielę Štaraitę. Sveiki. Kuri kadaise, kaip ir daugelis jūsų, turbūt dirbo tokiam korporatyviniam versle, jinai pati papasakos, darė tai, ką jūs darote dabar, turbūt, bet paklausime jos pačios, svajodavo apie tai, kad ateitų greičiau penktadienis, klausė Cikiūrų ir galvodavo apie tą Manic Monday, kuris visgi atvyksta. Na ir paskui atsitiko taip, kad tie penktadieniai pavirto vienu dideliu penktadieniu, nes ji pradėjo dirbti svajonių darbą, tapo kelionių vadovę, kelionių agentūros bendra įkūrėja ir vadovė ir paskui, aišku, žinoma, parašė labai gerų knygų apie Afriką, apie Aziją. Tai aš pradėčiau nuo tokio klausimo, ar tu visgi pabėgai nuo to, na, nuo ko daug žmonių, na, sakosi, norėtų pabėgsintis, nuo kasdienybės, kuri atrodo tą laiką ištempia iki tokio beprotiškai ilgo 4 dienų laikotarpio, o paskui tas savaitgalis taiga prabėga. Tai tavo gyvenimas yra vienas ilgas savaitgalis, ar kaip? Oi, ne, tikrai ne. Bet koks darbas anksčiau ar vėliau vis tiek pasidaro darbu ir ar tu dirbsi banke, ar tu dirbsi, nežinau, reklamos agentūroje, ar organizuosi keliones, vis tiek rutinos yra. Tai aš tai nežiūrėčiau į, kad kelionių organizavimas tai yra kažkoks tai pabėgimas iš rutinos. Vis tiek rutina ateis pas tave. Bet gal greičiau tos kelionės tapo... Tu labai nori keliauti ir labai geras būdas keliauti už kitų pinigus, čia aš, aišku, jokauju, kai tu organizuoji jiems ir palydi juos į tas keliones. Tai vat. Gerai, kai žiūri tavo Facebook arba Instagram, atrodo, kad tavęs nėra niekada Lietuvoje, tai visgi kiek to laiko? Žmonės, kai man skambina arba rašo žinutę, visi pirmiausia paklausia, ar tu Lietuvoje, nors aš Lietuvoje būnu... didžiąją laiko dalį, nes mano kelionės per metus sudaro 2-2,5 mėnesio, vat, jeigu taip nuoiki. Aišku, jeigu dar priskaičiuočiau šiek tiek atostogų, į kurias aš irgi važiuoju kažkur vėl į užsienį, tai gal susidarytų, nežinau, 3 mėnesiai. O čia tau užtenka, norėtum daugiau? Ne, nenorėčiau daugiau iš tikrųjų ir dabar turėjau gana intensyvų tokį sezoną. Pas mus sezonas, kadangi keliaujame egzotinius kraštus, tai sezonas pas mus yra nuo rudens iki pavasario. Tai per tą laiką turėjau 5 keliones po 2 savaites ir jau taip pabaigoje galvojau, kad jau dabar norėčiau pailsėti. Tiesa, praėjo mėnuo po paskutinės kelionės ir tada jau ateina vėl mintis, nu, jau vėl galėčiau keliauti. Tai tų tarpų tarp kelionių man tikrai reikia. Tai iš kur tu dabar grįžai ir kur tu važiuosi? Oi, aš paskutinė mano kelionė buvo pietų Afrikoje kovo mėnesį, o kita kelionė darbinė bus tik tai spalio mėnesį į Indoneziją, bet per tą laiką dar keliausiu atostogų. O čia kelintas kartas pietų Afrikoje? Neskaičiuoji? 5 buvo berods. 5. Nu, aš Amerikoje, Jungtinėse valstijose esu buvęs turbūt 11 kartų, nebežinau ten, kada, kur kas ir kaip, atsimenu, tik 93 metais, tai buvo mano pirma transatlantinė kelionė. Bet aš čia prisiminu tą tokį labai gerą pasakymą apie pirmąjį gurkšnį alaus, kai jisai tau suteikia tam tikrą malonumą, net ekstazę, o paskui viskas eina žemyn ir paskutinis dažniausiai būna toks rūkštus, kad apie ten
antrą, trečią, ketvirtą bokalą. Nu, gerima ne dėl to turbūt, kad pajustum. Tai kaip pas tave su to ribinės vertės dėsniu, tu jau jį peržengusiesi, ar tu kažkokį turi slaptų receptų, ar čia kalbu ne tik apie kelionės, žinoma, kad atrastum iš naujo vis malonumą tuose pačiuose dalykuose, kuriuos darai. Tai žinau, matyt, tos kelionės dar nėra tiek dažnos, kad atsibostų, kad ir tas penktas kartas Pietų Afrikoje, tai reiškia, kad aš kiekvieną kartą važiuoju su kitais žmonėmis ir tu tą šalį pamatai kitų žvilgsnių, nors ir maršrutas toks pat. Va, mūsų kolegė Jurga, jinai Peru yra buvusi, nežinau, ko gero, 20 kartų su 20 grupių Machu Picchu lankiusi, tai nežinau, 30 kelis kartus. Ir vis tiek jinai kiekvieną kartą na, džiaugiasi. Tai nežinau, ar čia persisotinimas, kai kam yra žmonių, kurie važiuoja kiekvienais metais į tą patį viešbutį ilsėtis ir jiems yra gerai, nes jai, ar tai būtų Turkija, ar tai, nežinau, ta pati Palanga ar Nida irgi. Vieniems tai nostalgija, kitiems tai būdas pailsėti, kai nereikia, tu viską žinai ir nereikia nieko naujo ir tokiu būdu pasilsi. Kitiems reikia kaip tik priešingai, kad būtų kažkas naujo kasdien ir gautų naujų įspūdžių, o tas pastovumas nervuoja. Tai ir taip gali būti, bet tas pasikartojantis keliavimas, nu, jisai vis tiek nėra pasikartojantis. Na, vat, vieną kartą Pietų Afrikoje, tarkim, visa grupė COVID-u prasirgo, nu, tai tikrai unikalus ir daugiau tokių, tikiuosi, nebus. Ir kiekvieną kartą... Nu, ir ką tada reikia, kai jas persirgo COVID-u? Nu, sirgo praktiškai visi ir draugiškai toliau tęsėme kelionę. Ir jūs sirgdami ten apžinėjote pingvinus tai... ir liūtus? Iš pradžių nežinojom, kad serga, paskui sužinojom ir nebebuvo jau kur dingti, simptomai buvo menki, tai taip ir prakeliavom. Tai jau tada COVID-as jau buvo nebe tas baisusis, jau buvo pasibaigę ten didieji visi uždarimai ir karantinai. Jau ir pas mus berods jau nebuvo privaloma ten izoliuoti. Ir, tai... Tačiau yra tas vienas aspektas kelionių vadovo darbo, kad ta kiekviena kelionė yra iš esmės na, ėjimas tam tikrų lynų įtemptų virš bedugnės ir karts nuo karto atsitinka tam tikrų dalykų, ar ne? Jeigu neklystų Pietų Afrikoje, ten buvo su eismo įvykiais susijusių reikalų. Taip, ten kaip tik per tą pačią covidinę kelionę buvo, kad į mus einančias žodžiu, šaligatvių gražiai važiavo mašina, į kurią stuktelėjo kita mašina, ją sumėtė, žodžiu, ir aš taip tik per plauką išvengiau bet kokio traumos, o mano bendra keleivė keliautoje, jai stuktelėjo su bamperiu į koją ir koja lūžo. Aš pati... Ir COVID-as, ir kojos lūžės. Atsigavau, žodžiu, gulėdama ant kapoto ir mintimis ieškodama savo kūnę, ar kažkur kažkas blogo atsitiko. Tai, bet tai buvo visiškai milimetrai. Tai, aišku, tokiu atveju pasitaiko tikrai retai, bet sveikatos klausimai, ko gero, patys svarbiausi yra, nes yra buvę, kad grupėse būna insultų, grupėse yra buvę, nežinau, problemų su skrandžio opom, kai reikia nu, žmonės tiesiog jau gelbėti. O kas važiuoja visgi? Aš taip įsivaizduoju, kad tai, aišku, marga minia žmonių, bet kadangi lietuviai šiaip apskritai prie tų vyresniųjų nacijų skaitosi, tai ar tai yra visgi tokių seniorų kelionės ar ne? Aš manau, kad važiuoja visi, su mumis važiuoja gal vyresnė, jeigu pas mus amžius būtų iki 65, tai laikomas visiškas jaunimas. Ir jie kopia į ten. Ir kopia, ir eina, ir taip. Tai labai tokių esam guvių senukų šalis, taip šitą. Nu, nevaidinkim jų senukais. Nu, jeigu 65. Ne, tai iki 65 yra jaunimas, o virš 60, gal netgi 69, nes jau draudimo kompanijos virš 69 sunkiai draudžia keliautojus, tiesą pasakius. Ar tu vaikystės skaitėjai Žiulį Verną, pavyzdžiui? Be abejo. O ten Defo? Viską skaičiau, visas knygas. Kostofen, žiūrėjai. Ar
Nesukūrė ten tokios visgi, na, iliuzijos mūsų 21 amžiui, kad iškeliavęs kartu ir skridęs, kad ir 24 valandas lėktuvu atrasi kažkokių tai netrastų vietovių, nepatyris, nepatirtų patirčių, nors seniai beveik viskas yra nutrypta, išnaikinta, auga ten, kur kas, na, ta pati Amazonė, ko gero, netrodo taip, kaip atrodė, turbūt kapitono Granto ten laikais. Apskritai, mano klausimas yra, ar pasaulis vis dar toksai žadantis atradimo, ar tie atradimai nėra pasaulyje kažkur kitur turi būti? Kaip ten ta garsioji frazė, tai mažas žingsnis žmonijai, bet didelis žmogui realiai, nes nu, jeigu žiūrėtume, kad viskas atrasta, viskas pamatyta, taip, bet tam kiekvienam konkrečiam žmogui, kuris keliauja, tai vis tiek tai yra atradimas, nes nu, jisai prieš tai galėjo paskaityti internete, pasižiūrėti filmą, perskaityti knygą, bet gyvai pamačius... Kaip čia, virtualus pasaulis vis tiek dar mūsų neužvaldė ir norisi pačiupinėti ir nežinau, paragauti, galų galę norisi nuotykio, norisi, kad tau pasisektų pamatyti kažką, nes tai nebūtinai garantuota. Nu, tau neteko nusivilti kokį nors objektų, pavyzdžiui, aš Ankorvato, kai pamačiau Kambodžiai, tai aš supratau, žiauriai išdurtas, kaip ir tūkstančiai kitų žmonių, kurie matė Lara Croft kapų plėšikę, kur, reiškia, Angelina Jolie plaukėjo ten tarp lotoso žiedų vieniša, vaikščiojo po tas šventiklas, ten drugeliai skraidė, atvykus buvo apie 20 kinų autobusų, jie visi garsiai elgėsi ir apskritai tai buvo panašu į gariūnus 95 metais. Čia šitais atvejais gali padėti šiek tiek planavimo, nes tada keliesi anksčiau, važiuoji anksčiau ir patinki dar prieš, na, nežinau, labai ypatingi kinai matyt pasitaikė, bet ne, aišku, norisi, kad tų žmonių nebūtų ir tu būtum vienas vienintelis atradęs, bet man atrodo dabar jau to žmonės nebesitikė. Tai tu nieko nesitiki faktiškai ir visą laiką randi kažką to, ko nori. Arba tu veži žmonės ten su pirmaisiais gaidžiais, kad jie nesustiktų visų tų minimų grupę. Ne visi tikrai nori keltis su pirmaisiais gaidžiais, bet aš paskutiniu metu iš tikrųjų keliauju dabar į vietas, kur tų žmonių, sakykim, nedaug. Afrika, na gerai, prie vieno liūto gali susirinkti keli džipai, bet tai nebus minios. Tarkim, į Namibijos kopas gali lipti grupelė žmonių, bet tai tikrai irgi nebus minios. Tai jeigu važiuoji į miestus, ko gero ir nesitiki, kad ten nebus žmonių. Beje, kažkada atostogų keliavom į Briugę ir vis tiek sugebėjau tą Briugę pamatyti be žmonių, nes nu, keliesi anksti. Netgi tuo metu dukrą suviliojau išeiti kartu su manim pafotografuoti miestą be žmonių. Tada užpuolė toks mane visiškai Stendalio sindromas, man buvo taip gražu. Tuo metu jau su žmonėm ar be žmonių? Man gražiau be žmonių. Gražiau be žmonių, nors, pavyzdžiui, Vilnių aš labai mėgstu su žmonėm. Tada jaučiuosi kaip užsienį. Aišku, o tai tie vat objektai, kuriuos lanko žmonės, na, savarankiškai keliaujantis, aš tokį turiu draugą, kuris sako, jisai pasižiūri pirmiausia Lonely Planet dešimtuką, ką reikia pamatyti, tarkim, kažkur, ir jisai, na, iš jo padaro juodai sąrašą ir ten niekada neina. Jeigu jis yra Paryžių, tai tikrai ne prie Eifelio, ne prie, reiškia, Louvre, o tenai kažkur, kur tikrasis gyvenimas. Ar čia yra persistengta, ar visgi yra tiesos neiti ten, kur parodyta visioms minioms eiti plačiais keliais? Čia tiesiog matyt gyvenimo filosofija, aš neįsiu numintais keliais, o man atrodo, kad nu, ir tą gali pamatyti ir suderinti, ir tikrai nebūtina, nežinau, kaip būnant Paryžiui nepamatyti, to Eifelio ko gero neįmanoma. tai čia sakyt, kad aš į tą pusę net nežiūrėsiu, nu, irgi šiek tiek poza ko gero. Bet no, šalis visos didelės ir pamatyti, nežinau, į tą pačią JAF nuvažiavus, nu, okay, gali sakyti, kad nevažiuosi į didįjį kanjoną arba į New Yorką, bet nežinau, netmeščiau visų tų dalykų.
Yra dar viena vieta, kur galima žmonių nedaug sutikti, kol kas tai Antarktida ir kas kada jis atrodė tokių nu, ruščių vyro apšarmojusiam barzdom teritoriją, kur jie, kaip Šekeltonas išplaukė ir ten jie arba gauna galą, arba tenai jos išgelbėjo nušalusiam galūnėm, tai dabar yra tiesiog kelialapis, nusipirki ir plauki. Ir brangus visokie. Kelialapis, taip. Bet jo, daug dabar visai žmonių įrašo tai savo tos bucket listus. Darot kelionės į tenai? Turim pasiūlymą, bet dar per 11 metų ne vienus nepardėjau. Tai čia Lietuvos rinkai per brangu yra ar kas? Tie, kurie keliauja, dažniausiai patys ieškosi ir nusiperka tokias keliones, tai tam kažkokių tarpininkų iš Lietuvos tikrai nereikia, tai eini į internetą, susirandi, kas tuo metu geriausia ir viskas. Bet gal būtų keista organizuota grupė Antarktida iš Lietuvos. Aš nemanau, tiesą pasakius, kad tokiu atveju ką nors pridėtų lietuvis kelionių vadovas kartu važiuojantis, na nebent tiems, kurie nemoka angliškai, galėtų pavertėjauti, bet šiaip, ko gero, tie, kurie važiuoja ten angliškai moka, tai kol neturim specialistų, kurie gerai pažinotų visus pingvinus ir visus aisbergus, tai tiek to. O beje, vis tiek tas man fenomenas, kad yra visgi tiek daug Lietuvoje žmonių, kurie ne, kiek nemoka angliškai ir jiems geriau pirkti kelionę kaip paketą su vadovu, negu kad savrankiškai užsisakyti mašiną, biletus. Bet aš nesakyčiau, kad tik tai dėl kalbos žmonės važiuoja vat, su grupėmis, kas su didesnėm, kas su mažesnėm, kaip kam patinka ir kaip išeina. Net ir tie, kurie moka anglų kalbą, dažnai sako, ai, man reikia įsitemto, man atostogas, aš noriu, kad manim pasirūpintų. Ir kai kurie, tarkim, mūsų keliautojai, jie į vienas keliones važiuoja su mumis, kad būtų pasirūpinto, o į kitas keliones organizuojasi patys. Nes ten jiems aišku, nusiperka biletą, nežinau, į Tailandą, pasiema viešbutį ir viskas aišku. Bet jeigu tu važiuoji ten, nežinau, pažintinę kelionę, kur nors ten į tą pačią Latino Ameriką ar į Afriką, tai nu, tu nori, kad tau nereikėtų rūpintis. Kalbose yra daug žodžių, iš kurios padarytos, ir mokant žodžius galima atrasti tokių visokiausių keistenybių. Aš kažkada išsiaiškinau populiaraus žodžio travel, kuris yra ir agentūros pavadinime kilme, jis yra iš senojo žodžio travail, o kas reiškia kentėjimą, o travail savo ruoštų kilės iš lotiniško žodžio tripalium, kuris yra X formos kryžius, ant kurio nusidėjėlius kabindavo. Kitaip tariant, matome tiesiogiai etimologiją nuo keliavimo prie kančios. Tai ir jeigu pažiūrėtumėm į na, patį būdą, kaip mes atsirandam, pavyzdžiui, Naujojoje Zelandijoje, na, tai aišku, 11 valandų skirtumas, sausos akis, jet lagas, vadinamasis, arba nežinau, kalbainiai, kaip čia sugalvojo, pavadinimą kokį nors ar ne, koks nors ten laikas linkis ar kas nors tokio. Kitaip tariant, žmogus patiria daugybę kančių, susimokėjęs tūkstančius eurų. Ir man tai atrodo truputį paradoksalu, kad mes už pinigus, na kaip kokie mazochistai, čia tokia surafinuota mazochizmo forma, ieškome malonumų. Tu sutinki, kad keliavimas yra kančia, tam tikrą prasme? Taip, sutinku. Ta prasme, norint pasiekti ten norimą tašką, kančios yra daug. Ir man keliavimas kažkiek primena, na, tai ir tas piligrimystės, tai tu nori patekti aplankyti tą vietą, bet kelias iki to tai yra sunkus, pas tave kojos nutrintos, nu, čia perkeltinė prasme irgi gali būti, turi anksti keltis, nežinau, valgyti ne tai, kas tau patinka, nežinau, ilgai sėdėti, kratytis automobilyje kartais ne pačiais geriausiais keliais. Iš kitos pusės, tą laiką, kol tu toje kančioje būni, tavo smegenys irgi kažką veikia, pas ką atsipalaiduoja, pas ką atsiranda naujų minčių, arba kas šiaip pailsi. Vat, neseniai mano viena keliautoja prieš paskutinę dieną Namibijoje tiesiog apsiverkė, apsikabino, sako, ačiū tau labai, aš taip pailsėjau, man tai, kad ten, nežinau, 12 dienų praktiškai mes nematydavom jokių objektų, matydavom tik tai tyrus dykumą, važiuodami ten ilgus atstumus automobilė, sako, aš taip pailsėjau nuo to. Bet jis buvo pasiruošus tam, nežinojo, kad bus sunku, sudėtinga, nes turbūt yra grupėse žmonių, kurie tikisi, kad